tiek paruoštos rūšiavimui, tiek išrūšiuotos, jos yra saugojamos atskirose zonose, kurios buvo paveiktos gaisro ir vienoje iš tų zonų atsirado židinys. Tai būtent tame likutėje parušiavimo. Kurioje konkrečiai zonoje, kad ir, pavyzdžiui, čia iš viršaus filmuotais vaizdais galbūt tai, gali matytis, ar uždaroje, ar atviroje? Ne, tai būtent atviroje, ir ne, taip mes turime tą vidinį kiemą. Taip. Tai būtent vidinio kiemo viename, vienoje iš lokacijų prasidėjo. Čia galbūt matosi? Kurioje iš jų? Na, tikriausiai turėtume pasakyti, čia labai sunku dabar. Taip, gal tuoj kadrai keli praeis ir tada pamatysime, galbūt iš čia galėtumėt parodyti, kurioje zonoje buvo židinys. Čia tas uždaras angaras, ne, čia šiuktas. Taip, čia kažkur taip per vidurį. Per vidurį šitoj krūvoje, ar ne? Ir kokia priežastis? Vyksta tyrimas, priežastis tikrai nėra aiški. Ir, ne, ir yra apklausiami darbuotojai, tie, kas buvo įvykio vietoje, nes gaisras įvyko žmonių akise, darbuotojų akise, tai tiesiog laukiam tyrimo rezultatų. Na, galima bandyti atmetimo būdu. Kokie galimi variantai? Jūs, aišku, mane papildykit, bet aš irgi taip svarščiau ir iš tos informacijos, kurią turime, gali būti nelaimingas atsitikimas. Pavyzdžiui, pateko kažkokia degi šiukšlė, kažkas įmetė ir panašiai, ir dėl to užsidegė, plus karšta oro temperatūra. Tikrai labai karšta diena buvo. Kitas variantas gali būti specialiai padegta. Neaišku, dėl kažkokių priežasčių. Arba užsidegė dėl netinkamų laikymo sąlygų. Girdėjome ir komentarus, kad per daug šiukšlių galėjo būti laikyta. Atmetimo būdu, kurie netinka. Na, tikrai nenorėčiau spėlioti, ir ne, nes na, tas spėliojimas niekur nenuves prie to teisingo atsakymo, ar ne. Tai reikia vis tiek sulaukti, ar ne, ką tyrimas pasakys ir ką pasakys kompetentingi pareigūnai, ar ne, kurie tyria. Tai mes turime ir gaisrininkų tyrimą, kaip ir minėjo, turime ir vidinį tyrimą. Vidinio tyrimo metu mes taip pat samdom ekspertus. Nei su jais kalbam, kol kas aiškios versijos, ar tos, kurios mes labiausiai linktume, ar ne, kad šitą versiją, kurį įvyko, mes neturime. Tai aiški vieta, židinio vieta, židinio vieta yra aiški, ką galėčiau pakomentuoti, tik tai, kad jis, gaisras tikrai tiesiog, žaibiškai plito. Ir bet ką jūs ir minėjo dėl oro sąlygų, ir ne, tai žaibiškai plito dėl vėjo. Ir dėl to, kad tai buvo karšta diena. Kada planuojate turėti atsakymus vidinio tyrimo? Sunku pasakyti, mums tai irgi yra pirma patirtis, ar ne? Mes per savo 28 gyvenimo metus turim čia pirmą tokią nelaimę. Tai tokios patirties pasakyti, kad žinau, kad tas tyrimas po kažkiek tai laiko baigėsi, aš neturiu. Tokius darom etapais, ar ne, žiūrim savo tą veiksmų planą, ką mes dar turime pasidaryti, bet ir patys, ta žmonių apklausa, ar ne, laboratoriniai tyrimai tikrai užtrunka ilgą laiką ir atostogų metas, mums ir pačius ekspertus prisikviesti yra pakankamai sudėtinga, tai tas, užtrunka, tai pasakyti kažkokį tai tikslų terminą negalėčiau. Mes kalbame apie dienas, savaites, mėnesius. Na, aš manau, kad tai užtruks mėnesius. Mėnesius. Taip. Iki šių metų pabaigos įmanoma gauti atsakymus? Manau, kad taip turėtų būti.